Sveiki, mėly žiūrovai, jau Ukrainoje, nesakysiu, kad Kijeve ar fronto linijai, taip, Ukrainoje, saugioj zonoje, vakarų Ukrainoje, dabar 23 valandos 55 minutės, praktiškai jau 24 valanda. Padarysiu trumpą apžvalgą, kas įvyko fronto linijoje, tai yra sekmanis, pirmanis, sekmanį turbūt nieko nedariau, neaptarinėjau, tiksliau pirmanį nieko neaptarinėjau, tai sekmanį neaptarta, pirmaninis vakaras, visą dieną praėjo, tai aptarsiu ir pradėsim nuo pirmiausiai to, kad padėkosiu naujai prisijungusiems žiūrovams, seniems sekėjams, visi, kurie palaikina pažiūrėjus video, gal kurie negaili komentarų, gerų, blogų, jokio skirtumo, ten ir vatnikai matau pasireiškia, tegul reiškiasi, jų nuomonė irgi reikia išklausyti, galbūt nukreipsim su laiku į teigiamą pusę, gal pereis į mūsų pusę, kai sako, kartais mano priešo priešas gali tapti draugu, nes reikia priešą nugalėti, čia tokia taisyklė kare irgi galioja, tai pasižiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Tai vat, kviečiu peržiūrės video, spaust like, parašyti komentarą, geras, blogas, taip pat galite klausti klausimų, nes mačiau vienas klausimas yra atėjęs, toj pasižiūrėsiu, jeigu spėsiu video rasti, darydamas video pažiūrėti telefone, kas kaip ir ten buvo labai toks nesudėtingas klausimėlis, bet man patiko, užkabliavo, kitaip tariant. Tai va, su mielu noriu vėl panoriu padėkoti savo kontribyrėmiems, ten yra nuoroda pačioj, norit prisijungti, ten tikrai nėra daug žmonių, bet tikrai yra vertinga parama, palengvina visą tą judėjimą. Taip, finansų reikia judėti tai, ką darau. Sorry, kaip sakau, daug ko negaliu papasakoti, susitikimus, ką aš darau, kol kas liks už kadro, turbūt pasibaigus karui, kada bus galima paviešinti, bus parodyta tai, ką dariau, papasakosiu tai, ką dariau, ką judinom, kiek galėjom patarinėjom ir taip toliau. Čia tikrai nesėdi atvažiavęs ant fotelio, ir dabar varau pamiegot, 9 valandą vėl skambutis, susitikimai. Ir va, dabar irgi tiesiai grįžau iš susitikimo, kalbėjom apie karių rengimą, yra gerų po proveržių pas juos įkurti, kai kurie, sakykime, mokymo centrai dabar po biškį kūrėsi, ir kūrėsi iš gerosios pusės su motivacija, nauja idėja, paimant, tiksliau, išmoktas pamokas jau naudoja. Tai, sakykime, kurios išmoktas pamokas, tai yra motivacija, karių, būtent motivacija, tėvinės meilė tėvinė ir taip toliau. Man patiko, aš vakar pamačiau tą video reklaminį, kuris dar, ne viešai rodomas, gal išlys, tada suprasite, apie ką kalbėjau. Va, super. Kai sakau, būčiau jaunesnis, tikrai su mielu noru pasirašyčiau tą kontraktą, tarnaut Ukrainos kariuomenėje. Nu, gal dar ne vėl, gal ir dabar pasirašysiu kontraktą, kas čia žino su mano avantiūrom ir visų kitų dalykų. Tas nieko neslėp. Viskas priklauso nuo to, ką darysim toliau ir kaip darysim toliau. Judam tolin, kai sakoma, teisinga kryptimi. Kiekviena diena pragyventa, artėjam viena diena arčiau pergalės. Tai yra svarbiausia. O pergalė tai yra turbūt viena svarbiausia šios dienos užduočių. Tiek mums, tiek ukrainiečiams. Be jos mes vystytis ir į priekį taip toli negalėsim ir greit judėti. Taip, pradėsim dabar nuo fronto, tai yra kaip tik apžvelgsime Kupiansko. Pradėsiu, sakykim, Baltarusijos pasienį, ten viskas aišku, kas vyksta, savi žaidimai. Toliau pasienio zona. Atsiprašau. Taip, viskas gerai. Pasileido žemėlapis, atsidariau Kupianską. Kupiansko krypti, čia yra daug problemų iš tikro pas ukrainiečius. Tai didžiausia įtampa yra žemėlapį dar nepažymėta, Sinkivka. Tose Sinkivka yra pažymėta. Čia yra pati didžiausia įtampa, nes rašistai juda būtent šitą kryptimį. Tikslas išėti kelią, toliau išėti Kupianską ir išėti Kupianską Vuzlovają. Tai vat kažkur tai, jeigu taip, jeigu neklystu, va čia kažkur yra Kupiansko Vuzlovają. Ai, va, Vuzlovój.
radau. Va čia yra Kupianskai Vuzlovoj. Kas čia yra? Čia yra būtent Kupiansko geležinkelio mazgas, sakykime, kuris išeina, ateina iš Valuikį tiesiąją liniją. Valuikį tai yra būtent čia, jau rašysinė teritorija. Ir yra linija tiesiai jungianti čia. Reiškia, jeigu jie užima Kupianskai Vuzlovąją, jie pasilengvins, rašysiai pasilengvins savo aprūpinimo kelią. Reiškia, per čia tiesiausias kelias įmesti visą aprūpinimą į Ukrainos frontą, bent jau į šiaurinę pusę, sakykime, fronto, tai yra iki Bachmuto aprūpinti per šitą pusę. Tai taip, kai mes turime pietinį kelią per Krymą, Mariupolį, sakykime, dar kitas kelias yra, tai čia lygiai taip pat yra iš šiaurinės pusės. Tai šitoj vietoj, manau, vyksta intensyvus mūšiai, nemanau, jie vyksta tikrai. Ir kas vakar įvyko, tai dabar atsidarė žemėlapį, iš tikro neanalizavau, tik tai girdėjau, kodėl buvo susprogdintas, buvo tiltas. Būtent Kupiansko tiltas. Jisai buvo susprogdintas ir tapo neeksploatuojamas. Tik nežinau, kuri dalis. Tai sakykime, aš grubiai piešiu rajoną žymio. Tai va čianai buvo susprogdintas tiltas. Ir logiška, kad apsunkės logistika aprūpinimas ukrainiečių padalinių, kurie yra būtent šitoj pusėje upės oskilo. Ir rašysams tai yra naudinga, nes Kupianskai Vuzlovoje yra būtent šitoj pusėje ir lieka. Tai jie, jų kryptis dabar aiški ir kur jie taikosi, Kupianskas jiems yra mažiausiai reikalingas, jiems labiausiai reikalingas Kupianskai Vuzlovoje. Tai jau kryptis kaip ir nustatyta, kurią dabar bandysim. Tik tai kaip jiems seksis tai padaryti, nu, nežinau, kol kas sunku prognozuoti, nes ukrainiečiai tikrai pasiruošę gynybai, ten yra puikiai atidirbus artilerija, taikiniai yra prišaudyti. Šitam dalykui jie ruošia šitą numatę, nes rašistai pajėgas telkia jau daugiau negu pusę metų šitoje kryptyje. Tai tiek kol kas apie šitą Kupianską Vuzlovąją, Kupiansko kryptį. Toliau mes turime Limano kryptį. Tai aišku, Borovaja kryptis dar yra. Tai čia Kuzemivka, va šitoj vietoj, būtent kol kas yra apyrami situacija, tai nėra visiškai ramu, bet situacija tokia nelabai temta, sakau, pats karščiausias taškas būtent ten viršui. Tai lygiai tas pats ir būtent Dibrovoje, šitoj vietoj, ties Dibrova, čia yra šiek tiek ukrainiečių prasiveržimų, ukrainiečiai, aš nežinau, ar pažymėjo šitoj linijoje, kažkur tai yra atkovota. Dabar galim pabandyti. Pabandyti pažiūrėti, ką parodys laikas. Jo, ties Dibrovoje, kaip ir sakiau, kai matote šitoj vietoj, dabar pelytė rodau, kurioje vietoj, pažiūrėkit, kiek yra atkovota teritorijos. Bet čia atkovota yra jau grįžtam atgal. Opa. 18 dieną žymi, kad 19 dieną buvo atkovota. Aišku, sunku pasakyti, kada įdybis taip mepas tą idėją, bet realiai šitoj vietoj buvo atkovota teritorija ir nedidelis prasiveržimas ukrainiečių yra. Bilohirovka, kaip ir visada, vyksta intensyvios kovos, ten tikrai situacija įtempta ir šiam momentui, sakyčiau, situacija stabilizuota ir kontroliuojama, nėra jokios panikos. Panikos taip pat ir nėra Kupianske, bet ten įtampa labai didelė, nes greičiausiai reikės ruošti kitus gynybinius planus, gal kažką perdaryti ir taip toliau. Negaliu atsakyti nieko, ten, kadangi neturiu, kai sakau, vadų, su kuriais greičiau to lygio pasitart, tai situacija, sakau, iš savo varpinės, kaip sakoma, tokia, kokia yra. Toliau, rašistai Klišievko jau papuolė į pusiau apsupimą, tai yra operatyvinį vadinamą apsupimą. Klišievka tampa tokia apsupta. Ir čia viskas kontroliuojama artilerijos pagalba. Jiems nereikia užžydinėti Klišievką, čia ukrainiečiai puikiai kontroliuoja artilerijos pagalbą ir rašistams sudaro daug problemų. Aišku, rašistai meta į šitą pusę daug rezervo, iš kur tos rezervus ima
kaip pasakyčiau, Herznait rusiškai, bet jų metą, tai greičiausiai traukia nuo šiaurinės pusės, nes ukrainiečiai jau ten permetė rezervus, tai reiškia, galima iš ten pertraukinėti rezervus, paremti Bachmuto kryptį. Tai lygiai tas pats yra pakeitimai yra Andrijevkoje, kaip matot, šiek tiek įsiveržė ukrainiečiai, jau dipsit mapas rodo, prašau, buvo linija, o Andrijevka yra jau įkirsta, kaip sakant, apeita iš dalies, lygiai taip pat jinai papuola į tą operatyvinį apsupimą. Nereikia uždinėti ją, jie tiesiog ją apeidinėja ir savo laiku rašistai nieko neturės ką pasirinkti, arba išeiti, arba žūti. Tai nu, toks gyvenimas kare, arba tu, arba tave, kol kas šiam momentui juos daro. Aišku, gali pasikeisti situacija, kad ukrainiečiai irgi gaus malkų ir tikrai gaus stipriai nuostolį, tikrai ukrainiečiai yra neka nemaži, sakykime, sakau, statistika visur klaidžiant yra, tai vertimai yra iki 70 tūkstančių žuvusių, bet čia, sakau, čia yra tik tai kol kas Telegram kanalo lygio gandų lygyje. Oficialius šaltinių nėra patvirtinta, kokie yra nuostoliai pas ukrainiečius, bet kai sakau, pas ukrainiečius yra didelis pliusas. Viens prie 7 statistiškai yra 7 sužeisti, vienas žuvęs, tai čia yra gerai. Aišku, klausimas sužeidimo lygis, į tai nesigilinsim, bet žmonių išgyvenamumas karo metu kariškių yra didelis. Tai vat šitoj vietoj, kaip ir matom, vyksta mūšiai vėl atsinaujino, kai vyko reorganizacija, po biškį ukrainiečiai juda į priekį. Taip, turbūt didžiausia mūsų svarbiausia kryptis šiai dienai yra Staro Majorskas, čia yra situacija labai įdomi ir iš čia vystosi, sakyčiau, kaip sako Berdiansko puolimo kryptis, aš sakyčiau Mariupolio labiau, nes visa kryptis eina būtent į Mariupolio kryptį, labiau atsispindi, o toj žiūrėkim, ką mes turime. Pakitimai jau yra ir teritorijos atlaisvinta, užimta, kaip ir minėjau, tai va būtent iš Kišulyje atkreipkit dėmesį. Kai matot, iškišulys mažėja. Reiškia, po biškį jau jį pjauna. Tai reiškia, šita aukštuma yra laiko klausimas, kada bus užimta. Gali būt, kad bus jau rytoj, jinai mūsų rankose, skim, arba rašystai bus atsitraukę. Toliau, jų judėjimo kryptis yra Staro Mlynivka kryptimi. Bet jie juda būtent Mokrai Jalyš. Jalį, atsiprašau, Mokrą Jalį, upės kairiuoju krantu. Kodėl aš padidinau, kad matytumėt, kaip tai atrodo. Kadangi čia yra kelias ir netgi rodiklėlė yra Deep State Map'e nužymėta. Ir Zavitnaja Bažanija, tai yra linkėjimas, Bažanija tai yra palinkėjimas, jeigu aš neklystu, tai malonus palinkėjimas gyvenime, ar kažkas tai tokio, neišversiu dabar, nesižiūrėjau, bet ekspromptu sugalvojau, kaip pabandyti sulietuvinti šitą pavadinimą. Yra apeinama. Kai matot, judėjimas yra būtent Staro Mlynivkos, šito upės krantu. Reiškia, Zavitnaja Bažanija lieka šone, o kadangi ukrainiečiams nėra tikslo vaduoti kol kas gyvenviečių, jie jas apeidinėja ir tokiu būdu rašistai yra priversti atsitraukti, nes jeigu tu apėjai, nukirtai logistiką, tu ilgai ten išbūsi, reiškia, arba būsi apsuptas ir sunaikintas, arba tu turėsi atsitraukti. Tai jie tokiu būdu juos priverčia atsitraukti be didelių mūšių. Tai vat lygiai tas pasaina į gilumą link Starina Bažanija, va šito Staro Mlynivkos, ir va šį čia yra linija, pagrindinė linija, tai yra Volo linija. Staro Mlynivka, Kliučiavoja ir Kremenčyk. Tai net Staro Mlynivka, kai matot, gausis lygiai taip pat daugiau kairiai upės pusėje. Ir jų judėjimo kryptis, vat jeigu jie atsimušai čianai, greičiausiai judės, aišku, turės eiti Staro Mlynivka, čia apeidinėti kažkur, daryti perkelą arba per gyvenvietę tiltų keltis, jeigu jis, aišku, bus susprogdintas, turės daryti perkelą kažkurioje vietoje. Dabar juda daugiau mažiau keliai laukais, kelias yra tik tai logistikai dažniausiai naudojamas ir iš to logiškai gaunasi, kad jų kryptis nuo čia galim pažiūrėti, jeigu mes matom judėjimą, judam link Mariupolio. Tik tai klausimas, ar tarp Mariupolio ir Rusijos sienos, ar
Mariupolio Jaltos kryptimi, Azovo Jaltos kryptimi turiuomenį, nes Jalta yra ir Krymo pusėsalė, bet čia yra būtent Azovo Jalta. Tai vat viename iš šitų krypčių ir yra. Tai sakyčiau, labai panašu, kad galimas va, toks scenarius, kad atkirsti šitą teritoriją. Tai reiškia, vienas iš tikslų būtų perkirsti visą teritoriją į dvi dalis. Ir ką mes matome? Matome nedėkingą situaciją dar susidarančią būtent rašistams. Jeigu mes turime dar šį čia, dalinius Orechovo pusėj, jie išeina į, aš sakyčiau, labiau Takmaką, Melitopolį. Čia yra Melitopolis, Takmakas. Tai kita grupuotė turėtų išeiti ant Artiomovsko, va šitoje vietoje. Ką jūs matot? Matot didžiulę teritoriją, kuri neturi jokio aprūpinimo ir tampa dideliu katilu. Tai turbūt, sakyčiau, jeigu tai būtų operatyvinės tikslas, tai, sakyčiau, dalis kariuomenės būtų sunaikinta ir būtų turbūt vienas didžiausių apsupimų po antro pasaulinio karo. Netgi Pauliaus kariuomenė Stalingrade būtų ilsėtusi su tokiu apsupimu, nežinau, kaip jie čia aprūpintų, per Berdiansko uostą gal logistiką darytų. Sakau, čia rašistai pabiškis spaudžiami į kampą, jeigu taip žiūrint, ilgalaikę strategiją, maratoninį bėgimą. Čia nekalbam apie sprintą, pist ir nuėjom. Ne, čia yra kalba būtent apie ilgalaikį maratoninį bėgimą. Jeigu maratonas būtų bėgamas, tai vat, jis taip atrodytų, sakyčiau, dabartiniais tempais, tai yra užduotis kitų metų žiemai. Jeigu tokiais tempais, kaip dabar judama. Tai yra kitų metų žiema. Kitų metų žiema tai yra 24-25 metai. Jeigu kas sakys, kad karas baigsis šiais metais, nu, galiu pasakyti, tegul nusišauna. Galim lažintis, kad jis nepasibaigs šiais metais, nes tiesiog neturi tiek resursų ir viso kito. Antras dalykas, karą rašistai pradėjo žaisti būtent ištemptą, išsekinantį karą. Kai matot, jie pritraukia rezervus, visą kitą. Apie tai dar šiek tiek pakalbėsim toliau. Grįžtam atgal prie žemėlapio. Turim Orechovas. Čia lygiai taip pat labai daug įvykusių pakeitimų. Netgi, atsiprašau, žinutė atėjo. O, labai gerai. Parašė būtent iš šitos krypties. Orkizo zaplyšėlį pirničiai. A, gerai. Reiškia, orkai paliko Rabotino pietinę pusę. Bent jau tai prašo. Tai vat, Rabotinas jau yra ukrainiečių rankose. Bet jiems nėra tikslas, nes jie Rabotina, kaip ir sakiau, apeidinėja iš pietų, iš rytų ir iš vakarų pusės. Iš abiejų pusių. Ir judėjo link pietų. Nuo Pakryvkos. Šiam momentui, sekundę, gaunasi taip, Robotino verbovoja, a, tai vat šitoje valinijoje Robotino verbovoja. Puolimas vyksta pilnu frontu, tai yra praktiškai 11 km fronto linija, tai yra plečiama fronto linija, tai yra ruošiamas plasdarmas, kai mato tolimesniam puolimui. Nėra daromas kylis, bet tiesiog ruošiamas, tai ką ir kalbėjau. Tai šitoj vietoj kol kas ukrainiečiai turi iniciatyvą ir juda į priekį. Taip, ten pasakysit, vėl įmes kažkoks batnikas prorusiškas, kuris sakys, va, žiūrėk, ten 82 brigados rodė video paimtinę laisvę, jie nusprendė pasiduoti ir taip toliau. Taip, tai yra karas, kažkas pasiduoda, kažkas eina į puolimą ir taip toliau. Tai yra normalus dalykas. Ką jūs galvojat, visą 100% ukrainiečių nori kariauti, kariuomenė, nu, ne visi 100% karių yra morališkai tiek stiprus ir tvirti, kad kovoti iki paskutinio šaudmens priėmė sprendimą, pasidavė. Tai yra karas. Nieko nepadarysi. Čia kiekvieno asmeninis dalykas yra. Tai va, šiam momentui mes turim tokią situaciją, kad Rabotinas jau yra ukrainiečių rankose. Galbūt neužilgo ir paskelbs oficialiai. Ir judama, ruošiamas prieigos, kaip sakau, vėlgi judėjimas Takmako kryptimi. Čia aiški linija, kai mat, jau kad judėsis į Takmaką, tai nu, patys matot, kaip bedės linija yra Takmakas. Toliau matysim, nes
Viskas priklauso, kaip greitai paims takmaką arba tiesiai iki takmako atkirs geležinkelio liniją, kaip matote, aš jau ją perkirtau tą baltą liniją. Tai viskas nuo to ir priklauso. Kuo greičiau perkirs, tuo pradės lūžinėti būtent aprūpinimas šitos grupiruotės ir automatiškai tampa jau problema. Čia netgi daromas lengvas katilas, kaip jie mėgsta sakyti, apsupimas. Aišku, čia sakau, čia yra ilgalaikiai perspektyvai, ne šiandien, ne rytoj, ne savaitės bėgė. Tai yra ilgalaikiai perspektyvai toks vaizdas susidaro. Chersono pusėje ten vyksta mūšiai, apie juos niekas nekalba, bet jeigu rašistai šaudo artileriją savo kairėje krantą, reiškia, ten veikia ukrainiečiai. Daugiau nieko negaliu pasakyti. Ta kryptimė. Tai vat, pakalbėkime apie rezervus, iš kur rašistai tempia. Ruošiasi pagal rašisto informacinius kanalus naujai mobilizacijai, kuri vyks greičiausiai, tiksliau, naujam polimui, tai yra spalio ir kitų metų pradžioje, ruošia naują polimą, tai reiškia, privalės daryti naują mobilizaciją, tik neaiškos, kaip ją darys. Darys atvirą, uždarą, slaptą, jie ten prisigalvo visokių būdų. Bet realiai jau viena kalba apie mobilizaciją, kad uždangstyti spragas gyvąją jėgą, tos, kurios dabar susidarė per paskutinius pusę metų Ukrainos fronto linijoje. Toliau, vėlgi, matom, kad trūkumas artilerijos. Artilerijos trūkumas pas rašysius labai įtemptas ir didelis. Apie tai jau pradėjo kalbėti netgi jų vojenkorai, kariniai korespondentai, kad ukrainiečiai tikrai laimi artilerinį karą ir čia pasirodė labai gerai ukrainiečių kontrbaterinės priemonės. Tai natiečių mūsų, mūsų natiečių, nežinau, kieno gamybos, artilerijos radarai. Taip, turi ir artilerija, turi savo radarus, kuriais nustato būtent šūvį, iš kur buvo atliktas. Rašistų kontrbaterijos priemonėm reikia 3-4 šūvį, jeigu aš neklystu, kad nustatyti, iš kurios pusės šovė artilerija. NATO pajėgų kontrbaterijos radarai, sakykime, užtenka 2 šūvių ir ten pareina iš kart šūvis. Tai įsivaizduokit, jeigu naudojama švediška artilerija, tai tik tai nustatė, išėjo. Aišku, ukrainiečiai naudoja kitokią taktiką, sakykime, už artilerijos stovi zenitiniai pabūklai, tai yra tie patys haimersai, kurie nustačius, kur yra priešo baterija, į ten paleidžia haimers raketas. Viskas. Tai yra geriausia ir įtikinamiausia priemonė, kontr priemonė kovai su artilerija. Tai šioje vietoje rašistai tikrai pralaimė, pasižiūrėkite rezultatus, nuo 20 iki 35, turbūt 40 dar nebuvo pasiekta, būtent artilerija. Atsišau, būtent artilerijos priemonių sunaikinama per dieną. Tai yra didelis skaičius. Taip, tai yra tragedija dėl rašisto. Taip pat buvo pasirodžius informacija, kad jau 11 tankų buvo sunaikinta. Tai buvo labai gera, turbūt užvakar, jeigu aš neklystu statistikoje, 11 tankų. Tai irgi labai geras rezultatas. Kitas dalykas, jeigu matot, pradėjo kristi sraigtai K-52 aligatoriai. Kaip ir sakiau, dabar ruošiu video. Jeigu rasiu laisvą vakarą, jau medžiaga surinkta, reikia tik tai padaryti apibraižą apie K-52. Tai yra tragedija, kaip aš sakysiu. Ten daugiau papasakosiu informacijos apie K-52. Tai yra, nu, atgyvena. Nepykit, bet rusiškos technikos gerbėjai, nu, ką padarysi? Važinėkis su tais savo žiguliais. Nu, manęs neįsodinsite jį, aš su mielu noru važiuosiu, kad ir su Andro Golfu, bet komfortiškai. Tai yra ne žigulys, tai yra golfas. Tai ir čia tas pats, tai yra K-52. Jie krenta. O krenta dėl ko? Dėl to, kad pas juos artilerija negali dirbti efektyviai. Šitam reikalui jie pradėjo naudoti aviaciją K-52. Jie skrenda, aišku, nustatytais maršrutais, nes Ukrainoje yra aukštumas, perkritimai yra 300 metrų, kai kurios aukštumas yra aukštesnės, jeigu aš neklystu, išlenda, tai jie naudojasi priedangą gamtinėmis kliūtimis ir skrenda. Aišku, šitoje vietoje ukrainiečiai jau pradėjo medžioti lengvosiomis priemonės, tai yra stingeriai puikiai pasirodė, iglos, kurių turi nemažą kiekį. Ir tik tai išlenda sraigtasparnis, įskenda į savo ugnies zoną, jeigu tik tai mato, kad gali operatorius zenitinio pabūklo šaut, jisai šauna ir aligatoriai krenta. Kaip matėt, buvo ir 2 aligatoriai per dieną. Tai yra tikrai geras rezultatas, kai žinom, kad jau buvo pagaminta apie 200 vienetų, 50 vienetų nuėjo į Egipto kariuomenę, kur susidūrė iškart su problemom ten dėl variklių, o kita dalis liko Ukrainoje. Ir šiai dienai, jeigu neklystu, apie 60 aligatorių jau yra sunaikinta, tai
pusė aligatorių atlieka savo vaidmenį kaip aligatoriai. Dalis netgi Kievo užtvankoje atlieka aligatoriaus vaidmenį paskendę. Aišku, juos jau ištraukė ir analizavo ukrainiečių žvalgybą, išanalizavo, kas kaip, nepaslaptis, rinko informaciją. Tai vat, aligatorius nėra baisus dalykas, tas sraigtasparnis. Kai matėt, geras naujienas, F-16 duos Ukrainai, tik tai klausimas, ką jie sugebės atlikti, nes vis dėlto reikalingas kompleksiškumas. F-16 fronto linijoje nebus panacėja, kuri paims ir pakeis. Tai yra kompleksiškumas, apie tai, ką mes ir kalbam. Pirmas dalykas yra planavimas ir valdymas. To, ko trūksta Ukrainai. Valdymo. Tai yra skirtingų kariuomenės rūšių, bendro apjungiančio štabo, jungtinio štabo, kuris apjungtų visas skirtingas kariuomenės rūšis ir iš ten vadovautų mūšiams. Tai va šito dalyko pas ukrainiečius šiai dienai trūksta ir klausimas, kaip visą tai jie suvaldys. Bet tai jau yra geras pliusas, bent jau galės, manau, padaryti geležinį kupolą apie Ukrainą. Dėl ko važiuoju taip pat į Kijevą, nes artėja nepriklausomybės diena, nuotraukas gavau, jau tankai paradoje rikiuojami, tai yra rašistiniai, sudegę tankai, sudegusi technika, Hryšetniko gatvėje, kai tik atvažiuosiu jau šiandien, po 24 valandos, vakare varysiu pasižiūrėti į Hryšetniką, kaip tai atrodo išrikiuota technika. Paradas 24 dienai bus, manau, paruoštas, atliks generalinę repeticiją. Tai aišku, Kijevas yra saugus, Kijeve yra, norim, nenorim, visi galim pripažinti, kad Kijeve yra geležinis kupolas veikia, vadinamas raketos, jeigu skrenda, jos yra 100% visos perimas, nuo balistinių iki sparnuotų raketų. Tai vat, šiandien apžvalgą baigiu geram naujienam, fronte judami prieki, rašistų fronto linija po biškį krenta pietuose, taip, šiaurėje turime bėdą, bet aš manau, kad yra laikinos bėdos, ten dabar ukrainiečiai pasidarbuos, panaikins gyvosios jėgos, galbūt praras kažkiek teritorijos, nes ukrainiečiai nekovoja dėl teritorijos. Šiai dienai yra pagrindinė užduotis susilpninti maksimaliai priešo kariuomenę. Ja susilpnus, tu teritoriją labai lengvai būdu paimsi. Kai matot, ilgai stovim, naikinam, išsekinam priešą ir lengvai apeinam ir prieš pastraukia teritoriją atkovotą. Nereikia kaktomušą eiti į mūšį. Tai yra planavimas. Jau vienas iš gerųjų požymių, tai yra Ukrainos kariuomenėje. Kažkiek jau atsiranda planavimo, tam tikrų mąstymo, kitokio mąstymo veiksnių ir juda į priekį. Sveikinu juos su tuo, kad pirmiausiai juda į priekį, yra pergalės ir tikėkime, kad rašistų gynyba greitai kris, bent jau pietuose. Tai va, prisijunkit prie Contribui, jeigu tikrai vertina, tikrai įvertinsi šitą video. Toliau, dėkui, kad paspaudėt like vidurio filmuko viduryje ir kas nauja prisiprenumeravot. Iki sekančio.